Labas rytas, sekmadienis. Sakau, reik pagaliau padangas pakeisti. Ratus, tai visokas rytas, bet toks normaliai. Ratus tai pakeičiau, o kalpokas tai nebetinka. Tai va, pasirodo padangos, netgi firma, viskas tas pats, modelis. Ir eglutės dvi, nors ratai taip pat sudėti. Eina taip, o dvi taip. Ir aš buvau vienas su kitas sumaišęs. Ir gavosi tokia nesąmonė. Tai va. Reiks nebedaryti taip. Bet šiaip, kai pagalvoji, tai sumontuot. Tai tada, ne? Nes jeigu gerai būtų sumontuota, tai neįmanoma būtų sumaišyti. Šiaip netaip išsiruošėm. Nepatinkama ta situacija, kaip prieš važiuojant ratus keičiau. Papita. Ką, sveikinės, ar ne? Va, sveikinės. O čia vėlia vaipos. Be rankinį reikia atleisti. Tai lėkiamės. Vėlia savo vlogelį pasirodys. Ką, nes turi kamerą. Ale, iš pavasario viskas, nu taip HD kokybės. Kokias HD 4K čia visas? Net nėra dar tokios kokybės, kokia kokybė. Ta prasme, medžiai tokie ryškus, sodrus. A ne? Nežinau, kiek žmonių man parašė, kad mašinai guolis užė, tai baigės užėsys padangas pakeitos. Tai ne guolis užė, o gali ir padangus užė, ne tik guoliai užė. Ypač kai padangos atvirkščiai sudėtos. Tada ir užė, tai va. O kai guolis užė, tai neina atsiklausyti. Nu, pirmas dvi dienas gal kai važiuoji dar. Bet po savaitės tai viskas jau. Čia mašinai sėdėti negali nuo guolių užėnčio. Bet kita blogybė, čia yra 17 ratai. Padangos. Jos iš viskai būgnai. Jos pačios triukšmo kelia, bet mažiau negu žieminiai. Bet kiek būtų geriausia 16? Ne, geriausia tai būtų 15 vasarinės. Siauras. Tada lema taip tyliai važiuota. Čia yra Naujamiesčio bažnyčia. Kokias 4 valandas su Donata iš Instagramo prapliurpėm tiesiog. Prabuvom. Šalia Panevėžio Naujamiestyje. Žydė. Ale, tiek išsipliurpiau, kad nebeturiu ką pasakyt. Smegenis tuščios. Rytoj eisiu kalt kolų, tai gerai. Liežuvis atidirbo, dabar reiks su rankom dirbti. Ir žmonai pasramiau. Na irgi išsipirkė. Irgi tiek tyliai. Ir mes šiandien susiderinę. Abu tu pilkė ir su jodom kelnėm. Nu tokiam pablukusim jodom. Būtent pablukusim jodom dar. A ne? Ir dar paplyšusio. Po savo naujų nepasijėmė, čia su tas savas. Nes aš priderinti norėjau. Donatos bandelės. Ne, realiai. Ką, grįžom namo, šiaip netaip vėlia parvežė gyvus. Ir kas čia, ką? Ogi, Melisa. Taip. Kartu smagiai visai praleidom laiką, prapliurpėm, bet ir pavargau. Vėlia irgi sakė, norėtų pamėguoti. Aš irgi norėčiau palisėti. Nes jinai iki pat 12 montavo video, po to sakė, 4 valandą kėlės montuoti video vėl. Nes kažkas išjungi kompą, aš galvoju, tas durnius pas išsijungi. Raštelė bent būtų palikęs. Tai yra antrą kartą jinai sumontavo tą patį video 4 nakties, nu 4 ryto. Bet įdomi, tai kodį programą rodė, kad didelė dalis yra sukarpyta, o maža dalis buvo palikta nesukarpyta. Neįsivaizduoju.
Na, čia pasigirsti savo vlogelį. Pirmus video, kuriuos su tuo kompu rendinau, tai tokios žiaurios kokybės aš nežiūrėjęs, juos įkėliau. Tragedija, kaip sugadino turinį, tai nežinau, bet lyg ir radau nustatymus tokius pat kaip seniau, tai jau biški man geriau, bet tas užtruko laiko, bet vykdau savo planą kasdien po du video, rytą ir vakare. Ir turėčiau jau kokį antradienį pasivyt, grįžti vėžės, nu tikiuos taip nebeatsilikti, bet tai čia tikėkis nesitikėjęs, kai bus taip. Tai kaip noriu pasidžiaugti, va, gavau iš Donatos planetam šiltnamį. Kas Instagram'e seka, tai žino, kas yra Donata. Tai gavau labai gerą egzempliorių. Moon and Stars. Tiksliau, mėnulis ir žvaigždė. Tai jisai yra žalias arbūzas su geltonom dėmėm. Kaip ir lapai, va, kokie įdomus. Čia ne maras ar dar kas nors. Ir gavau Carolina Cross daigą. Tai, o šiai nuvežiau romanzą, bet nežinau, ar jinai turi ar ne tokį. Sužinosim. Tai, nu, faina susirasti per tą Instagramą, YouTube'o tokių bendraminčių ir tokių įkvepiančių smagių žmonių. Ir dar kas smagiausia, dovanų gauti, kurios tikrai džiugina, labai džiugina. Eina savo kokią raudonumą. Vilės vlogelis naujas išėjo sekmadienį. Apie naują kamerą, apie kainą, apie vloginimą. Sutikau. Kaip Vilė montuoja video. Montuoti ir darbo, tai daug. Savo mėlyno musytėm. Ir auksinis spindulys. Tai kai gražumo vakarys sekmadienį. Wow. Tai vis dar gamino sugreitintus video ir jau artėja mėnesio galas ir sakiau, padarysiu mėnesinį tokį nuo pradžios, nu visos 30 dienų sudėsiu video ir pažiūrėsim, ar ką nors sudomins tai ar ne. Man tai smagu pažiūrėti, net vienos dienos. O sudėjus viso mėnesio, tai iš vis bus smagu pažiūrėti. Ir kai žmonės parašo, o 200 už vloginimą prie to pačio, nėra mažai. Nebent dirbi už minimumą, tada tikrai nemažai, bet kai pagalvoji, šitą kamerą 8 PM, Vilės kamerą 500, prieš tai kamerą nenusisekusi pirkom 6 PM, pardavėm už pusę, po to mikrofonas pirkau už vis nepasiteisinęs dalyks, dar 200, tai čia yra realiai tik ant pamokų, bet atsiperkamumo dar nematau ir turbūt nematysiu, bet iš Instagramo, tai naudą jau pradedu matyti, nes ten tiek žmonių parašo dėl arbūzų derliaus, tai vat tame esmė. O Instagram'e 1000 sekėjų nieko nedaro, iš vis sekėjai ten nieko nedaro, ta prasme, pinigų ten nėra. Jeigu reklamos klientų nesusirandi, negausi už tai, tai man tas 1000 šiaip skaičius, tik šiaip skaičius, tai vat. Nes, nu, žinau, vis tiek smago falų skaičių turėti. Tai, o dar kai kuo žinomesnis darais, tai aišku, tuo platesnio auditorija, tai vat ir tuo daugiau žmonių arbūzus galėsiu prastumti. Tai va, mažučiai, jūs keliausit pas žiūrovus. Tai vat jau 9:30 ir kas kelias minutės vis pamatau naują sekėją, tai man Instagramas, nežinau, dabar toks pakilimas. O YouTube'as tai toks tie 200 eurų, aš nežinau, o tą savaitę, kol nekėliau, tai aš palsėjau, realiai palsėjau, nes
Nufilmuot užtrunk vis tiek 2 valandas į dieną, sumontuot mažiausiai valandą, nu vis tiek su visu pasiruošimu, su viskuom, 3-4 valandas į dieną darbo reikia dėti, kad nufilmuoti. 3-4 valandas dirbant, aš daug uždirbčiau. Tai vat, negalvokit apie pinigus. Ne, čia YouTube'inimas yra tiesiog gyvenimo hobis. Jau laikina šiltnamys ardosi. Uždarom šitą. Pasižiūrim, ar laimingi augalai. Ir pasakom labanakt. Labanakt. Na ir namo miegoti. Nereali gaiva. Tai ačiū, kad buvot ir iki kito karto. Gražaus timlepsą. Va taip, va žmonės į kupriukus pavirs nuo kompiuterio. Žiauriai.